Rieși po crugă. Tu poți roșii, știi, specifinii, ca șpoche, de... Labas rytas visiems, šiandien vėl pas Nerijų. Susirinkom žmogus, kur man atranko elektrą, bet sako, kad neskaudės, bet kaip neskauda, taip kažkaip skauda. Taip, pala. Šiandien kaip vingeitas, ane? Vingeitas, tai. Ne klasikinis vingeitas, bet šeši vingeitai. Šeši vingeitai. 4 minutės pertrauka. Ir 30 sekundžių minimo, ane? Taip, sumoji 3 minutės minimo. Ir dar čia blauzdą man dabar dar padarysi, ne? Jo, blauzdą reikia. Reiškia, žanda čia, čia iš esmės dabar, kaip aš sėdžiu, bet čia kažkaip pataisyti reikia, nu, dupo turi, nu, susigūdęs prie atramos, o tu realiai turėsi minti. Taip. Vis tiek nėra beveik. Ne, aš turiu pašiaušt. Pašiaušt. Yra ta blauzda pas tave, viskas čia gerai. O, labai gražiai tu čia. Tavo tai labai gali į vadovėlį dėti. Blauzdos. Anatomija. Išryškinimo. Taip, dabar kaip darėjai, taip irgi įtemk. O čia mes vat ant solėjusio išdėsim. Vėl įtemk. Kad matytum. Nu, čia pas tave, tai čia... Jo. Man kai darė lešką, tai pirmas, kad... Šoko šitie, ne? Išrovi? Jo. Po to pradėjau tai viršti, kad nuo dūčios. Ir... Gerai, dabar nieko nedaryt. Gausi 3 simuliukus. Malonus. Kodėl? Viskas, toks čia bus mėnesį. Jo. Mėnesį. Ir aš šitą sudarykite čia. Nu, mink. Ir kokia... Kokia mink. 90. Ai, už ten aišku. Vienu žodžiu, pradinį tą tokį 70. Ir paskui tada jau surašim. O! Jau. Ir tau bus signalas, kad kiek turi jėgų pilnai įsikrauti, jo, ir paskui tada link 10 sekundžių aš jau pasakyti, kad 9, 8, 7, 6, paskaičiuosiu. Tai kiek greitis ir galingumas šis pakaštis. Gerai, kaip kalna. Pasirašiam ir... Klasikinis vingiai tas yra šit vienas toksai. 30. 14. 7, ta prasme, minė. Greitis, sakykim, tavo pomačiau 168 susitimai. Tai jau čia nemažai, nes šiaip, nu, vidurkis apie 140, kurie važiuoja. Tai tu, būdamas lėtas, tu niekaip neištūkti 140. Nu ką, pasirašiam. Ir... Gerai, labai, dabar laikom, duos, nepaleisk, labai gerai, šimuolis. Dar, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Viskas, laiškas, aukštis.
jaučiasi, kad grįžiu palaidęs. Tikrai mėna? Ne. Štiauras. Ne, ragas. NSA. O ketvirtas bus? Ne, žodžiu, tas boks. Ar visi? Jo. Akysi. Nu, dar ar čia pramėsit? Pradėsiu galvą. Ką darbės? Ką darbės? Ką darbės? Ką darbės? Vadovus. Nu, pasiruošiu. Bandom. Kaip išminsi taip. Ir op! Ir... Daugiau ne? Ne. Ne, ne, viskas. Ne, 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 Ant spintelės gali užsinešti. Ne, pokim, pokim. Sam. O, reiškia. Filmok mane. Eik, tu sam, tai tu samonės neteksti, tai ką mes dabar. Gyvą žmogų. Du. Į daug man reikia skalmonos užminti. Kiek jūs turite? Čia, žiau. Tai tada... Jums pasišilmuosi dar linkėjimus. Aš jau norėjau paprašyti, kad tu pareklamuotum per savo blogą. Klientų mum paieškotum, o dabar kaip čia dabar bus. Jau čia nieks nebeateis. Šiaip kojas laikyk į viršų. Nes jos turi viršų, nu nutekės kraujas ir viskas bus gerai. Po penkis bent jau būtų. Jisai, kaip tu sakai, galingas ir rumos. Ta prasme, nu aš tikrai daug. Jūs daugiausiai išminęs čia. Jo, bet... Išsiskėna, kad tu kartu. Tai matuojam ar tu? Pamatuokam. Normaliai. Nu buvo dvi krizai. Ne, tie žinom, kad jisai nesimuliavo. Tas lakatas įrodo pagrindą, ar įsikrovė ar ne. Tai dabar parodė, kad įsikrovė. Taip, pakeisiu. Juoda? Nu? Reikia ten nuėti. Prie. Bet sakai... Jo, galingiausias iš grupės. Jo, bet trumpiausiai. Ne, tai ne tame esmė, čia trumpiausias, netrumpiausias, bet esmė tas pirmas vingėtis, kad to, sakykim, 1340 atrodo latų išmė. O... Taip pat pati tą galę, kokią galę. O ir paėmų, tai apsisukimų irgi daug, reiškia, kad tikrai greito tipo reikia išsikraudyti. Bet... Nieko nustabaus. Taip ir turėjo būti greitai įsikrauti, turėjau, ar čia tavo kažkas kitas lėmė, kad taip greitai įsikrauti? 194, reiškia sarti jau to tavo amžiaus, sakykime, ribos. Ja. Plius tu treniruotas, plius daug raumenų, daug energijos substratų reikalinga, bet tu greitai įsikrauti. Jeigu tu nesitreniruoji to dalyko. Ja. Sporto salėje to nelabai ištreniruosti. Ja. Bet jo. Nieko nesu.
ir karate, kiek varžybų turėjęs per varžybas, būna 5-6 kovos ir ten viskas ant ištvermės, greičio, reakcijos, šoknėntų kojų, žinai, viskas ant staigumo. Ir tas pats dviračiai, viską, nu, visokių krūvių matęs, bet tokio, kad vaikino alpimo, beveik nuo alpimo. Palauk, kiek buvo? 1,94 pulsas? Jo. Vienas. Tačiau maksimumas. Jo. Tai 20 minus amžių, čia klasikinė tokia. Jo. Tarbiškai turėjau. Modifikuota, tai ta modifikuota keliais tvinksmiais daugiau gali žinoti. Tai va, jeigu tavo kiek metus? 2,4. Tai reikia žmonėm paaiškinti, kas šitas tyrimas duoda. Tai čia... Štai kepurė? Smegenų žievės reakcija. Smegenų žievės aktyvumas. Prieš ir po krūvio. Prieš ir po krūvio. Kaip tavo smegenis priima sprendimus. Kiek resursų panaudoja, kiek laiko tam reikia. Mhm. Na jo, reakcija. Nu, jo. Garsą ir rega. Jo. Tai dabar... Tas kaip ir pagrindinis vingeito bandymas baigėsi, o rytoj reikės tik 9 valandą ryto ir viskas. Esu daug visokių krūvių gavęs, bet tokio krūvio niekad per savo gyvenimą nesu patyręs, kad beveik nualpčiau nuo nuovargio. Du vingeitai, tik du jų ištėmė, o turėjo būti 6. Važiuoju valgyti. Tai dienos pakaip ir baigtas. Įsikaliau. Čia turbūt taip reikėjo pašventinti savo 1000 subscriberių dieną. Nu, manau, šiandien daugiau niekas įdomesnė nenutiks, tai iki rytojaus ir būtinai jūs prenumeruokit, jei to dar nepadarė. Iki.